Labas vakaras, sporto aistruoliai, Lietuvos krepšinio lyga, Kėdainių arena, jūsų dėmesiui. Giedrius Staniulis ir Gintautas Matulis, čia Maksimas Kornijenka, mėgsta kraštus. Ir pataiko žemą dar vieną kamulį polime, Dovis Bičkauskis. Ir Giedrius Staniulis atrodo lietė kamulį, bet Mindaugas Kupšas sugriebė jį ir čia aišku jau jokių vilčių. Dabar Kornijenkai belieka tik tai įmesti kamuolį, nes prieš jį buvo Lesteris Medfordas, bet to padaryti tiksliai nepavyksta. Medfordas atlieka puikų perdavimą Giedriui Staniuliui. Kas čia darosi? Aleksandras Zacharovas. Deda kamuolį iš viršaus. Kėdainių Nevėžis turi labai neblogus šansus šiandieną. Simas Buterlevičius pataiko iš trijų taškų zonos, pulsėjęs grįžti ant parketo. Tai jaučiu, kad šiandien jis galės pasigražinti savo statistiką. 3 taškai krepšyje. Margiris Normantas vėl neiškėlė rankos Dovis Bičkauskis. Ryšasi batą kitoje aikštelės pusėje. Ir į polimą atskupa prabėgus 8 sekundėms. Medfordas čia dar vienas Nevėžio atkovotas kamuolys polime. Lesteris Medfordas dar 5 sekundės, galbūt žais ir pats prieš Joną Zaką, vienas prieš vieną, 2 sekundės reikia mesti, Džeimsas Vudardas meta ir pataiko. 55-39 Utenos Juventus komanda. Šikšnis dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. 2 tritaškais Dovis Bičkauskis perima akivaizdų Justo Tamulio perdimą, greitas išpolis ir Karolis Dušikas grebina krepšį dėjimu, mažina skirtumą iki 10. Šį kartą kamuolys išsisuka iš lanko. Ryštas įmetimui iš toli Aleksandras Zacharovas. Oi, kokį gerą perdimą. Karolis Dušikas įkišo drąsus šūvis per Džeimsą Vudardą. Kamuolys atšoka tiesiai Bičkauskiui rankas dabar. Maksimas Kornijenka drebė dėjimą Justas Tamulis. Šikšnius. Ir dar vieną tritaškį įmeta šiandien. Jis jau yra 15 taškų. Per pirmąją dalį surinko tik tai 2. Vudardas atsako to pačiu. Margiris Normantas. Ir tai, kad dabar Nevėžis tik dabar pelno 100 tašką, tik dabar. Kėdainių komanda nesunkiai, labai nesunkiai įveikia šiandieną žiauriai prastai atrodžiusią Utenos Juventus ekipą.